Kibernetinis saugumas. Kolegos čia irgi šiandien bandė pasakoti apie karybą, visą kitą, kuo mes patys galim prisidėti prie to. Tai 15 minučių šlovės, bet biški piktesnės. Aš šiek tiek kitoks, aš bendrauju kitaip, nes man tenka kartais padirbėti ir to sugertuku, kuris gauna ne tik kibernetinės atakas, hibridinės atakas, bet ir žmonių nusiskundimus apie tai, kas jau įvyko, kur kas prarado pinigus, kažkas gal ir prarado gyvybę, tame tarpe ir Lietuvoje, dėl kibernetinių nusikaltelių, dėl ekonominių nusikaltelių, kai kuriais atvejais karinių nusikaltelių, kurie vienaip ar kitaip paveikia mūsų visuomenę. Ir kai manęs paprašė paruošti pranešimą plus 25 metai nuo šios dienos, buvo sunku. Buvo sunku vien tik dėl to, kad mes nežinom, kas bus rytoj, o paskaičiuoti, kas bus per 25 metus, yra smarkiai sunkiau. Aš buvau žinių radijo įkūrimo metu ir praktiškai pirmus keletą metų mes buvom tie žmonės, kuriems sakė, kad nieks neišeis, jūs nedarykit, toks formatas neveiks. Ir kolegos irgi kai kurie buvo labai pesimistiški. Bet kibernetiniai dalykai ir IT dalykai žinių radijo kūrimo stadijoje praktiškai buvo nuo pirmos dienos. Mes jau pačioj pradžioj turėjom kai kuriuos sprendimus, kurie buvo skirti būtent žinių transliavimui ir naujienų kūrimui iš skaitmeninės pusės. Tuo metu buvo pasibaigę tik spauda, aš ką tik buvau uždaręs vakarinių naujienų laikraštį, jeigu pamenu tokį, kaip technikos direktorius. Ir čia ateina, sako, čia šalia Baltijos televizijos reikia sukurti žinių radiją. Tu tik tai prižiūrėk, kad čia nebūtų kokių nors problemų ateityje. Jūs sako, čia reikia viską skaitmeninti, viską daryti iš kompiuterio. Žurnalistai mūsų nebuvo pripratę. Jie buvo pripratę skaityti iš popieriaus ir visą tai leisti į eterį. Mūsų užduotis buvo padaryti viską saugiai, kad kažkas įsilaužęs nepakeistų žinių žurnalistų skaitomų tekstų, kad visą tai nepaleistų eterį. Įrašytų laidų. Užduotis buvo prižiūrėti, kad informacija mus pasiektų operatyviai. Tada dar buvo palidovinės antenos, Associated Press ryšys, BNS ir visa kita, kur visi sakė, naujienos eina, bet nelabai jų kažkas pakeis. Bet kaip rodo patirtis, kai atėjo 9/11 įvykiai, turbūt atsimena dvynukus, kurie nugriuvo, žinių radijas buvo Lietuvoje pirmaujanti žinių redakcija, nes jie visą informaciją gaudavo operatyviai. Aš buvau tas žmogus, kuris irgi nemiegojom kelias paras. Iš Amerikos informaciją gaudavom iš gatvių. Jie teikdavo privatus asmenys, nežinių redakcijos ir mes visą tai leidom eterį. Mes buvom tie, kurie viską transliavo gyvai. Niekas negalvoja apie tai, kad tai gali būti kažkokia sufeikinta informacija, kažkas kažkokias melagienas skleis. Gauni naujieną, kad kažkoks lėktuvėlis taip pat atskrido ir trenkė į NATO būstinę. Iš pradžių atrodo labai keista, bet leidi eterį, nežinodamas, kad tai yra teisybė. Tiesiog informuodamas, kad yra gauta informacija, gal ateityje visą tai pasitvirtins. Dabargi mes ateiname tą laiką, kai tos melagienos yra kūriamos čia ir dabar. Man tenka dalyvauti net pusiau sukarintose pratybose, kur tas melagienas mes analizuojame, kaip jau sukurtas kitų šalių. Mes taip pat ruošiamės ir mokomės, kaip analogiškas melagienas kurti įvairius formatus, kurie yra skirti tiek mūsų gyventojams, tiek mūsų kolegoms iš kitų šalių. Mes esam tie, kurie gauna pirmą smūgį ir tų žinių analizę net ir mūsų portaluose kažkas turi daryti. To nedaro kažkokie žurnalistai, kurie yra specializuoti tam. To nedaro valstybės institucijos arba kai padaro, tai padaro jau po keletos dienų, kai viskas jau yra pavėluota.
Yra tokia specialybė. Psichologinės informacinės operacijos, jos specialistų Lietuvoje trūksta. Tai tą, ką mes matome dabar su dirbtiniu intelektu, tokias naujienas dirbtinis intelektas tiek analizuoja ir pasako tikrą, netikrą, patikimumo procentas iki 80%, tiek padeda kurti. Tai visi kibernetiniai nusikaltėliai, kurie šiai dienai bando išvengti didesnių kaštų ir kurti netgi melagienas, kurias yra skirtos mūsų paprastiem interneto vartotojams, kad jie susiviliotų investicinių pasiūlymų, damos, kurios susirašinėja pažinčių portaluose su mistiniu užsienio piliečių, kuris yra buvęs kariškis, kuris tuoj išeis į pensiją, tuoj turėtų gauti kažkokią tai išmoką iš savo organizacijos, jos viso to patikė. Bendrauja keletą mėnesių, kai kuriais atvejais pusmetį, ne 9 mėnesius. Aš jums pasakysiu dar kitų naujienų. Kai kurios iš tų mistinių susirašinėjimų yra su legendom, kurios paprastam žmogui yra nesuprantamos. Ar patikėtumėt, kad yra kariškis, kuris yra strigęs NATO misijoje, kosminiai stoty ir niekaip negali grįžti į Lietuvą, todėl dabar jam reikia pinigėlių, kad jis galėtų grįžti į žemę, nes kažkur kosmose strigęs. Lietuvių moteris išleidusios 10 000 eurų iš asmeninių santaupų ir dar prisėmė paskolų, visų tuo tiki. Na, čia mes turim nealkoholinius gėrimus, bet panašu, kad jos vakarais ten turbūt vinelį siurbčia ir džiaugiasi tuo. Bet visa tai tikros istorijos. Ir turime netgi keletą atvejų, kai tokie žmonės nusižudo, ištaškė savo šeimos santapus ir pagrabinius, tiesiog nerasdami kitą sprendimą. Mes nebendraujame su tai žmonėm. Valstybė tam neskiria, mes kaip žiniasklaida arba mes kaip žmonės, kurie galėtų vesti mokymus, edukuoti, mes išgirstam tik tai atvejus, kai žmogus jau mirė, žuvo arba nusižudė. Deja taip. Analogiška situacija yra ir su vaikais, žinokit. Turiu atvejus, kai pas mane kreipiasi tėvai, kurių vaikai nusižudė dėl to, kad žaidė kažkokį virtualų žaidimą, kuriems duodavo misijas ir vaiką rado po nakties pasikorusi. Atsidarai kompiuterį, hakeriniai žaidimai, šifruoti tinklai, visi duomenys užšifruoti, randi vaiko iliustracijas, kad jis pusę metų tas misijas vykdė ir ruošėsi. Jisai ruošėsi, pavyzdžiui, savo nusižudimo inscenizacijai. Radai video, radai tekstus, radai žmogų, kuris jį vedė kaip vedlys ir vykdė tas užduotis. Valstybė bando į tai kištis, valstybė trūksta pajėgumų, valstybė trūksta žinių, mes neturime kibernetinio saugumo žvalgų ir žmonių, kurie darytų žvalgybą tam, kad daryti ateičiai kažkokias tai veikas, kažkokius tai mokymus, pavieniais atvejais gal netgi galimybę visą tai vesti mokymų pavidalo mokyklose. Iš kibernetinės saugos, aš manau, aš esu vienas iš kokių 10 žmonių, kurie eina į mokyklas, į bibliotekas ir veda mokymus tiek vaikams nuo 1 klasių, tiek mokytojams, tiek bibliotekų darbuotojams, nes tą reikia daryti. Valstybė šneka, kad mes kibernetiniam saugumui skiriam kažkokias lėšas, turėjom kibernetinio saugumo centrą, kuris rūpinasi tik valstybė, tik valstybinė institucija, kritinė infrastruktūra. Bet kai eina kalba apie tai, kad, pavyzdžiui, matau kolegas iš žaliosios energetikos, kad mes namuose turimas netgi saulės elektrinės nesam apsaugę. Ir tai, ką šneka kolegos, kas vyko Prancūzijoje, Ispanijoje, Portugalijoje su elektros tiekimu, keletą savaičių atgal incidentas, panašu, kad ten įtakos turėjo ir hakeriai. Ir tai, ką šneka, mes jau šnekėjom praėjusiais metais konferencijose, kad kolegos, žiūrėkit vis dėlto, kas dedasi su žalia energetika ir visi žalios energetikos produktai, kurie galimai turi pasijungimą į mamą Kiniją,
atiduoda informaciją ir gali būti keičiami parametrai ir išjungiami masiškai tam tikrose geografiniuose regionuose, vis dėlto tai yra problema. Aš paprastai irgi didesnėse konferencijose uždaram rate pasakoju apie įvykius Ukrainoje 2015-2017 metais. Buvo produktas rusų, kuris vėliau pavadintas Black Energy, kai buvo atjunginėjami regionai ir buvo atjunginėjami oro uostai, ketvirtis Kijevo ir keletą kitų regionų, kuriuose virusai atjunginėjo elektrą, pastotės, elektros generavimas. Mes apie tai nešnekam pas mus. Su tuo mes, tai čia buvo liktai kažkokios problemos Kauno generaciniai ir panašiai. Tie dalykai kasdien vyksta, yra žvalgomas, yra ieškoma būdų, kaip įsiskverbti į tam tikrus tinklus, kurie fiziškai gal net suizoliuoti. Ukrainos atvejis toks ir buvo. Virusas laukė 2 metus, kol tinkle atsirado internetas. Po 2 metų vis tiek kažkas tyčia, netyčia pajungė ir buvo išjungti atskiri regionai. Edukacija. Edukacija. Kai visi sako, kad čia reikia edukuoti tik tos žmonės, kurie turi internetą, tos žmonės, kurie susiję su kibernetinio saugumu, atsiranda naujos direktyvos, atsiranda kibernetinio saugumo įvairūs įstatymų pakeitimai ir panašiai. Aš sakau, kad vis dėlto mes turim pradėti mokymus nuo vaikų. Vaikai parneša informaciją tėvams, seneliams ir edukuoja paprastus vartotojus namuose. Edukacija turėtų būti vos ne nuo darželinio amžiaus ir visa tai turi būti daroma sužaidybintai ir rūpinasi vaikais ir jų saugumu visų pirma. O po to jau viskas į šeimas, į komerciją, į valstybę. Mano šio pranešimo tikslas buvo, ko gero, vis dėlto padėti jums prisiminti, kad kibernetinė sauga yra ne ką mažiau reikalinga kaip ir karyba. Jeigu kažkam kokių klausimų kyla iš auditorijos, klauskit, pabandysiu atsakyti klausimus. Jeigu norit sureaguoti tai, kas čia buvo pasakyta, aš atsiprašau. Aš atsiprašau, kad biškį gazdinu. Galima, nes gali negirdėti žmonės, jeigu turit noro reaguoti trumpų klausimų. Kągi, Mariau, dėkui pačiam. Ačiū labai už trumpas įžvalgas.